Tai labas rytas visiems, nauja diena ir naujas vlogas. Ir šiandien mes iš karto jau tinkamės pas mane virtuviai nuo pat ryto. Ir aš dabar eisiu daryti savo smūvį, apie kurį jums pasakojau vakar, kad geriu praktiškai kiekvieną rytą šiokiom dienom. Ir parodysiu, kaip aš jį darau ir ką dedu į jį. Tai didžioji dalis ingredientų yra praktiškai tokia pati kiekvieną kartą, kai aš darau, ir paskui dedu, ką tiesiog turiu šaldytuve arba šaldimo kameroje. Tai va, tai parodysiu, kaip aš jį darau, tai galbūt irgi jum kažkokia bus gera idėja, kokių va tų smūvių, vadinamų tirštųjų kokteilių, galima namuose pasidaryti. Nu tai va, aš naudosiu Vitamixą, bet šiaip tai tinka bet koks blenderis, kokį turit namuose. Tai va, tai ką aš kiekvieną kartą dedu į savo smūvį, tai bananą. Kai vakar rodžiu, ką pirkau parduotuvėje vaistiniai, tai pasakojau, kad dedu aš bananus. Visą laiką, žinokit, palieku išimtus iš šaldytuvo, bent keliom dienom, nes tada jie labiau sunoksta ir pasidaro skanesni, nes jeigu palieki šaldytuvę, tai tie bananai lieka tokie man pužaliai, nežinau, nelabai saldus, tai man nelabai, žinokit, patinka. Tai va, tai visą laiką bananas eina. Toliau, kiekvieną kartą, kai darau smūvį, tai dedu selenų dribsnių. Štai kaip atrodo. Aš perku, žinokit, Amazonijai, nes šiaip parduotuvėje nelabai kur esu čia Japonijai mačius pirkti, bet Lietuvoje, man atrodo, tikrai galima rasti paprastose parduotuvėse, kokoj ten Rimi ar Maximo ar kur. Tai va šito dalyko, žinokit, dedu va tokius du gerus šaukštus, nepagailėdama. Aš apskritai šitų selenų dribsnių stengiasi įdėti į kiek įmanoma daugiau maisto. Ir visokius jogurtus ir šiaip ką darau, nes šitas dalykas labai labai gerai išvalo organizmą ir išvalo odą ir apskritai labai daug gerų visokių mineralų ir medžiagų turi. Tai va, tai šitą dalyką, žinokit, tikrai stengiuosi naudoti, ko įmanoma daugiau. Tai va, tai dedu to. Toliau, dedu špinatų. Tuoj surasim šaldytuvę. Špinatus, tai tiesą pasakius, aš taip žalius smūvyje nelabai mėgstu, bet irgi čia dėl tos priežasties, kad daug visokiausių gerų medžiagų turi ir panašiai, tai tiesiog kaip ir perlipu pati per save ir visą laiką įdedu vat kelis lapelius, tai šaldytuvė pas mane visada irgi galima jo rasti. Tuomet ką dedu? Tuomet dėsiu, žinot, ko dėsiu dar šaldytų uogų šiek tiek. Tai turiu, pavyzdžiui, dabar mėlynių, braškių. Mėlynės braškės, tai žinokit, visas tokias šaldytas aš parku Koske. Tai čia to Kirklando, būtent jų brendo. Nes pas japonus, jeigu perki, tai pavyzdžiui, miniatūrinis tam koksai maišelis, tam, nežinau, 100-200 gramų uogų, kainuoja kokia 3-4 dolerio. Pavyzdžiui, jeigu perki tam Koske, tai toks didžiulis maišas, man atrodo, ar 10 dolerių kažkas tokio, tai kad labiau tikrai atsimoka. Tai va, tai dedu mėlynių, bet šiaip tai būna šitą dalį, tai ir ananasų dedu, ir kokio apelsinų, ir ten dar kažko, tai nu žodžiu, ką grinai turiu šaldytuvę. Po to, jeigu turiu tuo metu, tai dedu jogurto. Natūralaus, be jokių ten skonio. Tai va, tai pavyzdžiui, šiuo metu tiesiog turiu štai tokį paprastą, bet aš labiausiai mėgstu graikišką jogurtą. Čia graikiško jogurto kažkaip Japonijai sunku rasti, kur nors nežinau. Ir jeigu randu, kai būnu Koske, tai žinokit, perku Koske. Nes ten labai didelė pakuotė, ilgam užtenka ir šiaip labai labai skanus. Tai va, o dabar, ką aš dedu į savo smūgį, tai kaip aš sakau, čia save biškiai apgaunu. Dėl ko? Dėl to, kad tokių dalykų kiekvieną dieną turbūt aš nevalgyčiau, bet irgi labai gerai organizmui, tai žiūrėkit, dedu žalios arbatos. Tai va, tai čia yra ta mačia vadinama, tie milteliai, žalia arbata irgi ten visokių labai gerų dalykų turi. Tai dedu, nu, tokius, vat, gal netgi 4 šaukštelius įdėsiu, nu, tik taip pats mane pagailėdama. Va, pavyzdžiui, kaip fainai, žiūrėkit, su šita arbata. Ir aš tai toks šaukštelis, kuris buvo tiesiog pakuotėje įdėtas, nors skaitosi, kad kai daraisi arbatą, tai vat įsidėti tą vieną šaukštelį, jeigu nori tokios nelabai stiprios, jeigu nori stipresnės, tai tuomet gali įsidėti, pavyzdžiui, 2 šaukštelius. Tai vat tai labai fainas toks dalykas. Tai gerai, tai dedu šitą. Toliau, cinamonas. Cinamonas, tai ne tik, kad gerai, bet ir labai skanu, tai aš žinau, kad taip nepagailiu. Toliau, ciberžolė. Apie ciberžolę aš jums kažkiek tiesų pasakojus. Ciberžolė yra žiauriai gerai odai,
Žiauriai iš tikrųjų. Ir apskritai ją ir valgyti, ir kaukas visokias darytis, tai aš gal kurį vakarą jums parodysiu. Aš kartais pasidarau kaukę su ciberžole. Vienintelis dalykas, kad žinokit, viską nudažo geltonai. Tai jeigu ten kokį, pavyzdžiui, rankšluostuką naudoji, tai geriausiai būtų kaip ir pasiskirti būtent ciberžolės procedūrom, nes paskui labai sunku būna išplauti. Ypač kai pas jumis rankšluosčiai yra balti, tai iš viso. Tai nusiprausi veidą, nusivalai ir paskui geltonas lieka. Tai va, bet ne tame esmė. Esmė ta, kad va, aš turiu štai tokių miltelių, tai irgi aš taip nepagailėdama įdedu į savo smūgį ir galiausiai įdėsiu va šiek tiek kajano. Tai aš jau vakar sakiau, kad galvoju, reikia pradėti dėti kajano, tai va šiandien ir pradėsiu. Ir kad nebūtų toksai labai tirštas ir išsiplaktų, tai įpilsiu šiek tiek pieno. Kai būna, kartais padarau kefyrą namuose, tai įpilu kefyrą, bet dabar nesu padariusi, tai tiesiog įpilsiu pieno. Nu va, ir visą šitą dalyką išplaku. Tai žinokit, kaip kada. Kartais būna, aš daugiau visokių ten žalumynų įdedu, kartais dar kažko, bet pagrindas dažniausiai plius minus būna maždaug toks. Nu tai va, ir mano smūvis štai taip atrodo, šiaip spalva graži, kai būna, neįdedu mėlynių, dedu pavyzdžiui kokį nors ananasą ir daugiau špinatų arba ten kokių žalumynų, tai gaunasi tokia rusvai žalia spalva, tai nelabai gražiai atrodo, va šiandien dėl mėlynių tai visai gražiai. Vienintelis dalykas, gal reikia biškim mažiau kajano dėti, nes grinai jaučiasi toksai aštrumas čia gerklėje. Nors jeigu, pavyzdžiui, ruošiesi sirgti ir jauti, kad gerklėje kažkas negerai, tai turbūt tokį išgersi kokteilį ir pasibaigs visi sirgimai. Tai va, tai vienu žodžiu, toks yra mano smūgis. Išgersiu ir po to išgersiu vitaminus. Tai atsimenat, aš vakar sakiau, kad pradėjau gerti biotiną, nu tai va, tai aš visą laiką geriau folio rūgštį, čia profilaktiškai jau kelinti metai ir biotinas. Tai va, tai aš perku šitą biotiną irgi iš Amazono prieš tai, man atrodo, aš kitokį gal brendą pirkau, aš neatsimenu, žinokit, bet va dabar kažkokį natrol, čia turbūt amerikiečių. Nu tai va, tai šitą irgi geriu, tai tiesiog, o čia grinai plaukam. Tai nežinau, žinokit, ne pirmą kartą geriu aš biotiną, tai kiekvieną kartą, kai geriu, tai kažkaip jaučiu tokį kaip ir pagerėjimą su plaukais. Tai nežinau, ar čia mano toks įsivaizdavimas, ar tikrai taip yra, bet tiesiog išgeriu. Nu tai va, išgeriu smūgį, išgeriu šitą ir paskui jau dienos metu jau tada valgau, ką noriu. Tai tiesiog aš, kaip sakau, save taip ir prisiverčiu, kad valgyčiau šiek tiek geriau, nes paskui dienos metu tai aš visą laiką valgau, nu tai kaip visada, visokius ir saldainius, ir sausainius, ir pyragus, ir ką tik tai noriu. Nu, tai, bet bent jau rytinę tokią dozę gaunu kažko tai gero, sveiko ir su daug vitaminų. Nu tai vienu žodžiu, baigiu gerti savo smūgį ir tada keliausiu darytis nagus, nes nagus dariausi prieš savaitę laiko. Vat štai tokie pas mane, jie šį kartą permatomi ir su šiek tiek jūros elementų, bet tiesą pasakius, man nelabai patinka, nes pridėjau daug tokių dekoracijų po nagais ir gavusi man jie tokie gan storoki, tai kažkaip šį kartą mane gražiai atrodo, tai vat labai noriu persidaryti, tai galvoju, vat tą eisiu ir padarysiu. Nu va, tai viską pasirašiau ant stalo ir šį kartą labai noriu kažkaip raudonų nagų, nežinau, man vasarą norisi arba tokių rožinių, arba ryškių raudonų. Tai naudosiu savo mylimiausią gelinį laką iš Victoria Vin, tai spalva yra 214. Čia galiu pasakyti, yra tobuliausia raudona spalva nagams, bent jau aš taip galvoju. Tokia labai graži, ryški, raudona. Ir tarp kitko, šitas brandas Victoria Vin man, žinokit, labai labai patinka. Aš turiu iš jų tris, man atrodo, gelinius lakus ir aš taip pat naudoju bazę, bondą, topą ir taip pat odelėm irgi nuimti štai tokį daiktą. Tai žinokit, labai super, čia Japonijoje niekur nesu mačius pirkti, tai čia dar yra iš Lietuvos mano. Bet sakiau, kai pasibaigs, tai reikės bandyti ieškoti, kur galima užsisakyti. Tai va, tai kaip ir sakiau, aš naudosiu gelinius lakus šį kartą, bet dėsiu taip pat gerą sluoksnį ir paprasto gelio, nes jeigu tik tai dėsiu gelinius lakus, tai mano nagai nulūš dar šiandien. Tai tiesiog, kad būtų jie tvirtesni, tai tiesiog tarp visų tų gelinių lakų dėsiu sluoksnį paprasto gelio. Tai va, aš naudoju štai tokį. Jau mano irgi visai baiginėjasi, tai reikės, jaučiu, užsisakyti kitą. Ai, ir dar įdėsiu, sakiau, vat, štai tokius kažkokius lipdukus, tai galvoju vieną nagą padaryti su štai tokiais lipdukais. Tai matysim, kaip gausis. Nes dažniausiai, kai sugalvoju daryti nagus, tai pirmiausia būna viena idėja, paskui bedarant apsigalvoju ir galiausiai gaunasi trečiokė idėja. Nu tai va, tai matysim, kas gausis šį kartą.
Tai va, pasidariau nagus ir klausykit dabar dar tik tais pusė dviejų. Tai čia labai geras dalykas, labai gerai, kai atsikeli anksčiau. Nes aš dabar įsipratinau save atsikelti 9 ryto, o šiandien jau atsikėliau 8. Tai norėčiau, kad taip įpratinčiau save keltis apie 7 ryto, tai būtų labai gerai. Anksčiau nueiti miegoti ir taip atsikelti. Matysim, kaip man seksis. Bet vienu ir kitu atveju gaunasi tuomet diena ilgesnė. Tai va, o grįžtant prie nagų, tai štai kaip atrodo. Tai ir aš tai tokia raudona spalva, nu žinokit, man tikrai jinai tobula, tokia ryški raudona, vasariška. Ir nusprendžiu jokių net lipdukų nieko čia nedėti ir tiesiog vat štai taip paprastai padaryti ir palikti. Tai va, tai man atrodo, kad visai fainai atrodo. O šiaip dar ką norėjau parodyti, tai vat savo šitą manekeną. Nes pastaruoju metu ganėtinai daug siuvu, tai iš tikrųjų daug kažko labai parodyt neturiu, tiesiog sau pasisiuvau kelias maikutes ir dabar mokosi siūti pižamas. Nu kaip, tokias paprastas, paprasčiausias, tai aš tas pižamas moku siūti, bet tokias šiek tiek labiau sudėtingesnės, tai vat vieną jums noriu parodyti. Ir dar esu dvi susikarpius spintoje pasiruošusi ir tai reikia susiūti. Tai vat tai tas galbūt irgi vat šiandien rytoj toliau siūsiu, nes jau turbūt padėta, nežinau, kokios 4-5 dienos ir vis kažko kito užsiimu ir niekaip nesusiūnu. Tai va, bet noriu jums parodyti, o šiaip tai pastaruoju metu ir vyrui drabužius siuvau, tai kaip sakant, bandau peržengti tą tokią savo komforto zoną ir išmokti bei įprasti siūti visokius vyriškus drabužius, kadangi vyriškus drabužius yra pakankamai sunku siūti. Tai žinokit, dabar mokosi jam siūti kelnes arba šortus, tai ten su visais tais įsiuvimais, su visokom ten kišenėm, visokiais va tokiais va dalykais. Tai va, tai matysim, kaip man tas seksis. Bet mano yra tikslas, jeigu dabar galvojant apie siuvimą ir apie vyriškus drabužius, tai aš noriu kaip ir išmokti patapti tokiam lygyje, kad galėčiau pasiūti gerai kokybišką vyrišką kostiumą. Vat aš sau dabar vat tokį sugalvojau dalyką ir aš jo dabar sieksiu. Ir aš manau, kad jį tikrai pasieksiu. Tai va, tai reikia tik tais noro, kaip aš sakiau, ir daryti. Ir jeigu darai, kiekvieną kartą gaunasi geriau, geriau, geriau ir galiausiai išmoksti. Nu tai va, tai tiek žodžiu apie siuvimą, tai dabar noriu jums parodyti, ką aš čia pasiuvau ir nuimsiu nuo savo manekeno ir padėsiu stalčių. Nes jau kelintą dieną padėta. Taip ant manekeno galvoju paliksiu iki kol jum parodysiu filmuke ir vis neparodo, nu ir taip ir stovi ir dulka, žodžiu, mano pižama. Nu tai va, jinai štai taip atrodo ir tai yra ilgom rankovėm viršus ir šortukai, kuriuos aš jums tuojaus parodysiu. Tai šiaip medžiaga labai faina, tokia vasariška, tropinė. Tai galbūt jinai nėra čia kažkokia labai įspūdinga, bet principas buvo tame, kad aš norėjau išmokti būtent, vat, kaip siūti štai tokio stiliaus pižamą. O čia nefokusuoja, va taip va. Tai žodžiu, kad būtų vat su to kalnieriumi, kad pavyzdžiui įsiūti štai šitas juosteles šonuose. Žinot, kaip būna tokiose vat pižamose arba švarkuose kartais tai būna. Tai vat mano tikslas buvo tiesiog, kad išmokti visokias tokias detales. Tai aš noriu jums atsekti ir parodyti viduje, kaip man čia kas gavosi. Tai galvojant apie tai, kad pirmą kartą siuvau, tai žinokit, man atrodo, kad visai neblogai. Tai va, tai pavyzdžiui, apačioj štai taip susiūta. Čia viršuje, vat irgi tai nežinau, kiek vat aš ieškojau internete, prisižiūrėjau video, prisiskaičiau ir panašiai, tai man atrodo, kad aš padariau viską teisingai, žinokit, nežinau. Tai va, tai man atrodo, kad visai fainai vienintelis dalykas, kad aš truputį pakeičiau rankoves, ant rankovių tų geltonų juostų jau nedėjau, tiesiog užsiuvau taip ir viskas. O tarp kitko, žinokit, jeigu dar galvojant apie siuvimo reikalus, tai galiu pasakyti, kad overlokas pakeitė mano gyvenimą, tikrai žodžio prasme. Nes pasižiūrėkit, kaip viskas tvarkingai, kaip gražiai atrodo, kai apsiavi su overloku. Nu, su paprasta siuvimo mašina, tu ten gali zigzagų dar kažkuo tai siūti, nu vis tiek taip gražiai nesigauna ir taip profesionaliai neatrodo. Tai aš labai labai džiaugiuosi. Tai va, tai žodžiu, toks yra viršus. Ir aš jums dar noriu tada parodyti šortukus, kaip čia atrodo. Kadangi galvoju, noriu, kad būtų vasarai, ta tokia pižama, tai nusprendžiu šortų siūti, o ne kelnes. Čia labai pasimis viršui tamsu, ben vyras kampe užsitraukęs su užuolaida, tai man čia visada būna sunku filmuoti, kad jum viskas gerai matytųsi. Nu tai va, gal dabar visai neblogai. Tai va, tai žodžiu, šortukai yra vat štai tokie, tiesiog paprasti.
Štai taip apsivau apačią ir sugalvojau tokią kaip ir detalę, kad būtų kažkas taip biškutį įdomiau. Tai tiesiog įsivau, vat, štai tokias dalis šonuose. Tai irgi man atrodo, kad visai va tai va fainai atrodo. Nu tai va, tai žodžiu, tokia pižama. Dabar mokosiu kaip siūti, dar esu, kaip sakiau, susikarpus kelias. Tai viena yra pižama, o kiti yra naktiniai. Tai va, tai kaip aš juos siūsiu, kai gaminsiu, tai galėsiu vėlgi jums parodyti. Nu, aš dabar padarysiu kelias nuotraukas naujiem daiktam, kuriuos turiu savo parduotuviai. Aš apie ją pasakojau savo praeitam vloge, tai kas nematyt, galit pasižiūrėti plačiau. Šiaip daug neturiu, tik tai kelis dalykus, bet vis tiek reikia nufotografuoti ir įdėti į parduotuvę. Tai galvoju, va, kaip tik aš jums parodysiu, kaip aš tas nuotraukas darau ir kaip atrodo visi tie užkulsiai. Ir šiandien yra tobula diena daryti nuotraukoms, kadangi šiandien yra kaip ir šviesu laukia, apsiniaukia, bet šviesu, bet nėra saulės. Nes kai būna saulė, tai šia pavyzdžiui apačioj darau nuotraukas, kur yra mūsų valgomasis stalas, tai tuomet būna, reikia labai žiūrėti, kad koksai saulės kampas spindulys kur nors neįlystų, nes tuomet man sugadina visą nuotrauką ir gaunasi tokie šešėliai, nu vienu žodžiu. Labai būna sunku kažką tai padaryti. Tai šiandien galvoju ideali diena, dar turim dienos šviesą, tai kaip tik einu padarysiu, nes šitie daiktai jau sudėti turbūt ant lentynus kokią savaitę laiko ir niekaip neprisirašiu. Žinot, kai būna, kažką turi padaryti, bet nu ai pirmadienį, nu ir taip nepadarai. Tai galvoju, nėr čia ko reikia padaryti ir bus rami galva. Aš naudosiu štai šią kamerą, anksčiau su telefonu dariau, ne parduotuvėj, bet prieš tai, kai įbėjau kėliau, aš jums turbūt prieš savo pertrauką pasakau šiek tiek. Nu, mes prieš tos temos sugrįšim, tikrai ateinančiose vloguose papasakosiu visą istoriją, bet esmė ta, kad prieš tai dariau nuotrauką su telefonu, dabar turiu kamerą ir dabar darau su kamera, kas yra aišku daug geriau. Tai va, ir štai toks stovas ir kamera, kurią aš naudoju, tai yra Sony, neatsimenu, žinokit tiksliai modelio, bet štai taip atrodo. Ir lenzė pati yra tas objektyvas Sigmos 50 mm. Bet mes planuojam pirkti kitą objektyvą, kadangi su šito objektyvu, jisai kaip jisai labai gerai daryti nuotraukas, kada reikia kažką iš labai arti, bet jeigu iš toliau, tai tuomet yra labai nepatogu, nes reikia kamerą toliu padėti, tai žodžiu gaunasi, kad nėra kaip ir daug vietos. Tai va, tai čia bus artimuose ateities planuose, o kur aš pačias nuotraukas darau, tai štai čia, tai kas buvo atužėjau mano parduotuvę, tai maždaug matėt, koks pas mane tas fonas yra ir ir man atrodo, kad didelė dalis jūsų buvo tužėję, nes aš mačiau, kad vakar buvo labai daug lankytojų iš Lietuvos būtent, kadangi iš savo parduotuvėj turiu tokią funkciją, kur galiu tiesiog matyti, iš kurios šalies, kokiu laiku, kiek lankytojų būna. Tai va, o čia klausykit, gal ateičiai irgi geras dalykas jums papasakoti, galbūt bus įdomu. Tai va, bet esmė ta, kad atrodo štai taip ir aš darau tiesiog nuotraukas čia, tai dažniausiai, kai dariau nuotraukas, tai kažką padėsiu vat štai čia, tarkim, kažkoks podelis, ane, ir tada darysiu nuotraukas, tai va, tai pasižiūriu, kartais būna pakaitalioju, vazą apsuku, jeigu nenoriu, kad man ten tų dekoracijų matytųsi, dar kažkaip tai tos dekoracijos iš šonų irgi kartais būna pakaitalioju, bet šiaip pagrindas visą laiką yra štai šitas daiktas, prieš tai naudojau savo sakūros bonsai medelį, bet tas praktiškai nudvėsė. Reikia jį kažkaip sutvarkyti, bet tikrai nebegražiai atrodo nuotraukose, tai jo nebenaudoju, tai tiesiog vasą. Nu tai va, ir tada darysiu nuotraukas. Tai aš ant stalo su viską pasiruošus, tai palaukit, aš galvoju, gal jum parodysiu, tik tai kamerą pasidėsiu, kad man būtų patogiau, tai galbūt jums bus visai įdomu irgi pasižiūrėti, ką aš šį kartą čia turiu. Tai va, tai perdarysiu aš iš tikrųjų kelias nuotraukas. Keletų daiktų, tai pirmiausiai šitiem Starbucks'o podeliam iš Japonijos, čia tie, žinot, kur būna limited edition, jeigu neklystu, visi šitie keturi yra iš 2004 metų, tai Hokkaido, Kyoto, Nagoya ir panašiai, bet man labai nepatiko nuotraukas, kokias aš padariau, aš įkėliau štus podelius į savo parduotuvę, bet nuotraukos tokios sau, tai tiesiog noriu perdaryti, tai vat atsinešiu ir taip pat noriu padaryti kitas nuotraukas vat šitiem va daiktam, tai yra Tokijaus, Disnėjaus, tokio kaip ir vintage tie pasai vadinami. Tai va, tai pavyzdžiui, labai faini, čia visokiais Winnie the Poohais, Mickey Mouse'ais ir panašiai. Ir va, jie yra iš 99-ų, 97-ų metų, va, tokio stiliaus ir va, tokio va stiliaus. Tai irgi va, šitiem noriu padaryti atskirą nuotrauką, perdaryti, nes irgi man nelabai patinka, kaip atrodo. Tai va, tai šitus ir atsinešiu. O iš naujų daiktų, tai
čia kelius kompiuterinius žaidimus reikia įdėti. Tai šitas Super Famicom, nežinau, ar kas nors iš jūsų domitės šitais retro žaidimais ar nelabai. Tai va, bet pas mane jų pirkimas yra visai neblogas, tai aš kažkaip visą laiką pasižiūriu, kai einu į parduotuvės ar kažkur tais ir bandau surasti kokių nors įdomesnių tų žaidimų, įdomesnių variantų. Tai va, tai čia vienas yra iš tų variantų, tai yra štai toks žaidimas. Vadinasi Zero, tai čia yra iš to, iš Super Famicom. Tai vat kaip atrodo. Tai šitą reikia nufotografuoti. Paskui keletas iš tokių retro žaidimų, tai yra šitie. Čia palaukit Nintendo, kuriam čia Nintendo yra, aš nežinau, nes žinokit, šitų pati nepirkau. Šitų surado mano vyras ir užsakė internete, kad įkelti į parduotuvę. Tai vat, apie šitus daug informacijos negaliu pasakyti, padarysiu nuotrauką, sutvarkysiu jas ir tada paklausiu pas vyrą informacijos, kame čia reikalas ir kaip čia viskas atrodo. Va, yra toks daiktas, dar tas vadinamas flip-flopas. Tai va, tai šitus, po to kas čia dar, ai, Dragon Ball, tokį turiu kaip ir žurnalą knygą galima sakyti. Tai va, šitą irgi reikia nufotografuoti, čia va, tokie va, kaip ir komiksai. Tai va, tai šitą įdėsim, po to, kas dar, ai, šitus, kaip vadinasi pinsinė, nežinau, nu aš jums tai parodysiu, tai žodžiu, čia yra Winnie the Pooh iš Tokijos Disneyjaus, štai tokie, kaip ir segės turbūt, aš nežinau, kaip tiksliai vadinasi, ne, kur būna, vat, gale užsisega. Va, klausykit, reikia daugiau filmuoti, va, reikia, nes pastaruoju metu lietuviškai labai daug nekalbu, tai pradėsiu primir žodžius, nu tikrai. Kartais atrodo, kad įsidirbinėjau, bet žinokit, tikrai būna, kad primirštu. Tai va, bet nesmė. Esmė ta, kad yra štai tokios, va, Winnie the Pooh segės, šešios, toksai, va, kaip komplektas, tai iš tikrųjų žiauriai gražu, labai labai fainai atrodo. Tai va, ir ta dėžutė man irgi nutokia cute. Net nežinau, man mėliau dėžutė, ar netgi pačios to segės atrodo. Tai va, tai šitas nufotografuosim. Kas dar? Ai, dar dvi Snoopio lėkštutės turiu. Tokias visokias lėkštutės pastebėjau, kad irgi gan daug kas perka. Iš Hello Kitty, iš Snoopy visokių va tokių. Tai va, tai čia va tai yra pirmoji. Tokia va, nu labai graži tokia mela, ne? Ir va čia yra iš Peanuts United Feature Syndicate. Va kaip parašyta gale. Tai va, tai čia ta pirmoji. Ir antra yra tokoj va, raudonoj dėžutėj. Ir viduje štai taip atrodo. Šitą labai man tokia mėla su širdutė, ne? Labai tokia jau faina. Tai va, tai šitą irgi nufotografuosim. Ir paskutinės dar yra dvi lėkštutės Hello Kitty. Nu tai šito, žinokit, man nerealiu. Šitas, man net atrodo truputį gaila dėti parduotuvę, galvoju, kokios fainas, gal pasilik. Bet iš tikrųjų pasumis tų indų yra tie, kad daugiau negu reikia ir daugiau negu mes kada nors naudosim. Nu tai aš taip visą perinu, galvoju, nu ne, nu kiek tu čia gali tų daiktų turėti ir kiek gali jų laikyti. Tai keliavė jos pas mane į parduotuvę. Tai va, tai yra štai tokios Hello Kitty lėkštutės. Nu pažiūrėkit, žiauriai fainos, ne, žiauriai mielos. Man tai žinokit, jos labai labai patinka ir abi dvi vat yra iš Sanrio. Tai čia yra tas Doraemonas ir Hello Kitty. Collaboration. Nu tai va, tai tokios labai fainos. Nu tai va, tai ir viskas, tai matot, daiktų nėra čia daug, tai viskas labai liuks, nes kai atidarinėjau parduotuvę, tai turėjau, palaukit, galiu tiksliai pasakyti, turėjau 301 daikto. Ir visus tos daiktus turėjau sutvarkyti, nufotografuoti ir visai kitaip. Tai atsimenu nuotraukas, žinokit, dariau 3 dienas, trečią naktį aš jau sapnavau tas nuotraukas. Tai matyti jau buvo galbūt šiek tiek per daug tam kartai, bet aš taip užsispyriau, sakiau, nesakiau, netidarysiu parduotuvės, kol nebus visiems daiktam padarytos nuotraukos ir viskas sukelta. Tai va, tai vienu žodžiu, tai va, tai dabar eisiu padarysiu nuotraukas ir tada šiandien vakare kaip tik vat sukelsiu, viską sudėsiu ir sutvarkysiu. Tai va, padariau nuotraukas, dabar darausi kavos ir eisiu sutvarkyti jas. Tai žinokit, pastaruoju metu, nežinau, kas man užėjo, bet pradėjau kartais gerti tirpę kavą. Tai pavyzdžiui, dabar vat štai tokią pirku, nenoriu čia man fokusuoti kamerą. Tai va, bet ryte tai visą laiką, žinokit, kapsulės geriu, nes tiesiog, kad būtų stipresnė kava, kad prasibudinti, o dienos metu va kartais pasidarau tripios, tai va, tokios silpnesnės. Tai va, tai pasirašiau podelį ir taip pat kažką saldaus prie kavos,
Tai aš nieko, žinokit, nepasikeičiu iš to klausimų ir turbūt gyvenime nepasikeisiu. Tai kad man kažko reikia saldaus prie kavos kiekvieną dieną. Tai va, tai dabar valgau štai tokius saldainius, čia yra mano atradimas. Čia kažkurią dieną mes jiems su vyru pirkti Lindy saldainių, nes nebeturėjau nieko prie kavos. Ir dėl koronos pasirodo, kad parduotuvė uždaryta. Ir aš labai nusiminiau ir galvoju, blin, ką aš dabar su kava klausykit valgysiu. Tai jis surado internete šitą brandą ir man prisakė įvairiausių šokoladų. Tai va, tai vadinasi brandas Royce. Tai žinokit, galiu pasakyti, žiauriai faini šokoladai, labai labai skanus. Man kas patinka apie japoniškus šokoladus, apskritai saldumynus, kad jie nėra tokie saldus. Tai vat, nesakau gal 100%, bet didžioji dalis tikrai nėra tokie saldus. Tai vat, šiandien galvoju kelis suvalgyti prie kavos. Mano vieni mėgstamiausi, tai vat, iš tų, kurios pirkau, nes dar šaldytuve daugiau yra. Tai vat, šitie, grinai, vat, kad baltas šokoladas ir čia toksai gaunasi kaip fudži. Nu, tai ar bandau sugauti paskutinę dienos šviesą, kiek čia dabar yra, beveik 6:30, tave saulė leidžiasi tamsta ir matau, kad jau namuose darasi tamsu, tai stengsiuosi kuo mažiau filmuoti nakties metu, bent tačiau tai planuoju, nes nakties metu gaunasi video tokie nelabai geros kokybės. Tai va, tai paskutinis dalykas, ką norėjau parodyti, tai žiūrėkit, kas atkeliavo. Siuntinys iš Amazono, iš tikrųjų, tai čia Japonija Amazonas, tai yra super galiu pasakyti, nes labai daug dalykų atkeliauja sekančią dieną ir jeigu net nesekančią dieną, tai dažniausiai būna anksčiau negu parašyta. Jeigu tarkim užsakysi šiandien ir bus parašyta, kad atvyks apie pirmadienį, tai labai galimas dalykas, kad atvyks siuntinys penktadienį arba kokį šeštadienį. Tai va, tai man labai patinka. Ir vakar mes užsisakėm labai nerealų daiktą ir noriu su jumis kartu atpakuoti ir jums parodyti. Tai yra štai toks kavos aparatas. Kažkaip vakar tai pasitarėm su vyru, sakom, gal būtų visai nebloga idėja, nes turim nusipirkę labai labai skanios braziliškos kavos brazilų parduotuvėje, bet neturim kur pasidaryti. Tai tiesiog ta kava tai padėta ir nenaudojam. Tai galvom, kokį čia variantą sugalvoti ir iš tikrųjų kartais tokia va, kava labai skanu. Kaip matot, mes dabar pakaitaliojam. Tai vieną kavą, tai kitą, tai trečią geriam. Tai va ir sumastim, kad užsisakyti. Tai va, tai vakar peržiūrėjom Amazoną, kas įdomaus, peržiūrėjom kitas parduotuvės ir galiausiai vis tiek vat išsirinkom iš Amazono. Ir buvo šitas aparatas tokios, vat, kokia čia labai iš turbūt spalva, tokia žalsvai rusva. Paskui buvo žalia ir, man atrodo, juoda. Tai juoda visai nesižiūrėjo, žalia tai buvo pati, nežinau, kažkaip nu, nelabai iš tikrųjų irgi patiko. Galiausiai išsirinkom štai tokią spalvą. Tai va, tai to pasižiūrėsim. Tai reikia man atpakuoti, nes šitai pripakuota taip rimtai, aš matau. O čia irgi dar izoliacija. Žiūrėjau, taip įpakuota, kad tikrai nieks niekur neatsidarytų. Tai va, tai palaukot, aš gal čia jums kamerą. O čia štai taip pasuksiu. Ir žiūrime, kaip atrodo. Tai va, labai nekantrauju išbandyti, va, kaip tik bus galima į kavos gerti ir kaip tik, va, išmėginti. Taip. Žiūrim čia. Aparatas taip pat labai lengvas. O, dizainas labai liuktų, atsilaukit, aš pabandysiu išimti ir kišelio, kad galėčiau jums geriau parodyti ir pasi pasižiūrėti. Štai kaip atrodo. Čia dar ir maišelį pridėta. Nu, tokį dizainas labai fainas. Tiesą pasakius, atrodo dar gražiau negu internete. Tai va, super retro. Va, pasižiūrėkit, parodysiu iš arčiau. Nu, žiauriai fainas, reikės ištestuoti. O, ir kaip fainai parašyta, mild, medium and strong. Tai čia va, būtent kokią kavą darytis. Tai va, taip atrodo, kai išmėginsiu, gal vėliau papasakosiu, aš net nežinau, čia japonų brandas ar ne japonų, iš tikrųjų, vadinasi, todžiai. O, mano, klausykit, ir orkaitė įkaito. Eis aš kepti, žinot ką, moliūgą. Pastaruoju metu žiauriai mėgstu moliūgą, tai arba orkaitė kepu, arba padarau tą tokią kaip ir japonišką tempūrą, žinot, kai būna tešloje aliejų verdi. Tai va, žiauriai skanu, tai šiandien galvoju, išsikepsiu orkaitį. Tai va, ką tik sucipsėjo ir einu pasitarysiu. Tai va, o
Šiandienai tuomet galbūt tiek. Užtenka filmuoti, temsta, video kokybė bus bloga po to. Tai va, tai einu sumontuosiu, vėl pasistengsiu šiandien įkelti. Ir tuomet pasimatysim kitą dieną ir papasakosiu jum kažką daugiau. Tai kaip visą laiką, ačiū, kad žiūrėjot ir pasimatom kitose vlogose. Iki!